pirma, aišku, norėčiau padėkoti savo komandų šitas dvi savaitės, kur buvo tikrai dideli krūviai ir vaikinai tikrai nuoširdžiai atidirbo ir šitoje vietoje jokių nebuvo problemų. Ir, o kas liečia pačias varžybas, tai nepaisant to, kad dar vakar turėjom dvi treniruotės, pirmam kelinį aikštelį vaizdas tikrai buvo neblogas, palyginus tai, kad 8 val. Baigėm antrą treniruotę ir kas liečia patį judėjimą, kas liečia žaidimą per pasą ir pavojingus momentus, tai manau, kad šitose varžybose pirmoji pusėje mes kontroliavom rungtynių eigą, antroji šiek tiek varžovas išlygino žaidimą ir po biškį žaidimo gijas perėjo jų rankas, bet tramkelinį vėl į galą kažkur tai atsilyginom varžybas ir sakau, jau po biškį tas vaizdas, tos gairės, taip po biškį jau matosi. Išveikinu, aišku, kas liečia komandos foną, tai jisai dabar yra tikrai nuovargio fono komanda, bet dabar nereikia šviežumo, dabar reikia tai, kad praėjo tos dvi savaitės ir kiekvieną savaitę stengiamės kaip ir šią užbaigti kontrolinio rungtynio. Taip kad, bet sakau, vaizdas su kiekvienom rungtynėm, jisai vis gerėja. Iki idealo dar labai toli, bet su kiekvienom varžybom, jeigu pradėjus nuo to rungtynių su Daugava, su Vyčiu ir dabar su Stumbru, tai vaizdas jisai gerėja.